prieš savaitę X Factoryje. Atėjau visus nunešti. Tembras žiauriai fainas. Faktorius yra vieta tau, tu kitam etape. Mes neturim Lietuvoje taip stilingai ir kuojame. Ar mes dabar turim eiti ir pasigalinėti, kuri geriau? Empty street on the boulevard of broken dreams. X Factorius – tai muzikinis šou, kuriame į kelias amžiaus kategorijas suskirstyti atlikėjai. Vaikinai iki 25, merginos iki 25 metų ir vyresni atlikėjai bei grupės varžosi dėl kontrakto su garsiausia pasaulyje įrašų kompanija Sony Music. O taip pat dėl 50 tūkstančių litų prizo grynaisiais bei žvaigždės reklaminio paketo per teatrus. Klaipėdoje ir mes pradedam! Šiandien X Factoryje. Tos plasmos turėtų sprogti čia. From the United States. United States. From California. Balselis tai buvo toks viškiai toks iš kapinių šroto. Tu tikrai negali dainuoti. Taškas, daugtaškis ir šauktukas. Paskutinis tavo autobusis ir šitos ašaros mane pilnai pavertė. Everything. This is Sasha, son of a bitch.